viešpats su jumis. Pasiklausykime Šventosios Evangelijos pagal Joną. Galilėjos Kanoje buvo vestuvės. Juose dalyvavo Jėzaus motina. Į vestuves taip pat buvo pakviestas Jėzus ir jo mokiniai. Išsibaigus vynui, Jėzaus motina jam sako, jie nebeturi vyno. Jėzus atsakė, o kas man ir tau, moterie, dar netėjo mano valanda. Jo motina tarė tarnams, darykite, ką tik jis jums lieps. Ten buvo 6 akmeniniai indai žydų apsiplovimams, kiekvienas 2-3 saikų talpos. Jėzus jiems liepė, pripilkite indus vandens. Jie pripylė sklidinus. Tuomet jis pasakė, dabar semkite ir neškite prievaizdui. Tie nunešė. Paragavęs paversto vynu vandens ir nežinodamas iš kur tai, nors tarnai, kurie sėmė vandenį, žinojo, prievaizdas pasišaukė jaunikį ir tarė jam. Kiekvienas žmogus pirmiau stato geresnio vyno, o kai svečiai įgeria, tuomet prastesnio. O tu laikai gerai vyną iki šioliai. Tokią stebuklų pradžią Jėzus padarė Galilėjos Kanoje. Taip jis parodė savo šlovę ir mokiniai įtikėjo jį. Paskui jis su savo motina, broliais ir mokiniais nukeliavo į Kafarnaumą. Ten jie pasiliko kelias dienas. Girdėjome viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Pirmasis Jėzaus stebuklas. Kas tai per stebuklas? Upytėje sakė, smagus stebuklas. Linksmas stebuklas. Vandenį paverčia vynu. O kai kam tikriausiai nelabai. Nes jeigu tikriausiai prisiklausėt jau visko, kiek bėdų pridarė alkoholis. O čia matai, vestuvėse vynas išsibaigė. Anokia čia bėda, ką be alkoholio mes jau negalim švęsti. Ir Jėzaus motina sako, jie nebeturi vyno. Ot bėda, išrijo visą vyną ir matai dar pritrūko. Aš galvoju, apie ką turėtų kalbėti ano amžiaus kovotojai iš blaivybę. Tokie, pavyzdžiui, kaip Motiejus Valančius. Vyskupas, skaitydama šią evangeliją. Vynas liejasi per kraštus, 6 akmeniniai indai žydų apsiplovimams, 2-3 saikų talpos. Mes skaičiavom, tai yra nuo 600 iki 800 litrų kiekis. 800 litrų vyno. Taip. Neblogai skamba, bet tikriausiai ir vestuvės Kanoje nebuvo tokiam draugiškam ratelį. Jos tėvai su bičiuliais keliais, jo tėvai keletą giminaičių. Taip nebūdavo. Švesdavo visa bendruomenė, visas miestas arba visas kaimas. Jeigu žmonių dalyvavo keli tūkstančiai, tai reikia ir kiekio atitinkamo. Bet ne čia esmė tikriausiai. Mes galim ir gerus dalykus, iš gerų dalykų padaryti blogus dalykus. Ir žinom ir suprantam patys, kad visur reikalingas saikas, visur reikalingas protas, kitaip
vynasgi padaro ne tik linksmu, bet ir durnu. O kai žmogus durnas, tai tada pridaro įvairiausių bėdų. Ir ne vynas čia šitoj vietoj kaltas ir ne alkoholis, bet pats žmogus tikriausiai. Ta mes patys irgi suprantam, atrodo. Tačiau, ką mums nori pasakyti Jėzus ir apskritai, kodėl mums tai duota šis palyginimas, šis pasakojimas iš Kanos vestuvių ir su tuo išsibaigusiu vynu ir tas stalo prievaizdas sako, nu, kad labai geras vynas tu laikiai iki šioliai, o labai gero dabar pastatei. Kas tai yra? Ir dar, vadinasi, tai Jėzus yra pirmas stebuklas, taip jis parodė, tokią stebuklų pradžią padarė Jėzus Galilėjos Kanoje. Mokiniai tikėjo jį. Ką mums tai reiškia? Mes esam įpratę girdėti, kad Jėzus pagydo neregį, luošą, paralyžuotą, raupsus nuvalo. Na, tai yra tokie gydymo stebuklai, kurie atrodo, žmogui yra vienas iš svarbiausių dalykų, yra jo sveikata. O šituo stebuklu, ką jisai parodo? Ką negalima apsieiti be vyno per vestuves? Be alkoholio? Galima apsieiti. Kodėl taip yra? Kodėl taip atsitiko? Kodėl mes gilinamės į šį šį pasakojimą? Padaugino, pavertė vandenį vynu. Tai reiškia vienintelį dalyką, kad Dievas nori būti su mumis ne tik tada, kai mums blogai, kai mes sergam, kai mus ištinka įvairios negandos, bėdos, nesėkmės, kai mes sergam. Bet ir tada, kada mums linksma, tada, kada mes švenčiam. Jis nori būti kiekvieno mūsų gyvenimo momentu kartu su mumis. Ir tai, kad to saldaus vyno pritrūko, tai reiškia, kad ne alkoholio pritrūko, apskritai džiaugsmo buvo pritrūkta. Mes galim tą interpretuoti, aišku, visaip, tačiau vynas visada ir Biblijoje reiškia džiaugsmą, Dievo palaimą. Žinom, galime temdyti tas mintis ir sakyti, kad alkoholis pridaro labai daug bėdų, tačiaugi ir šioje vietoje ne alkoholis yra kaltas, o patys žmonės. Mes taip pat buity naudojam labai daug dalykų, kuriuos galime paversti žudimo įrankiais, pavyzdžiui, peilis. Pabandyk buity apsieiti be peilio. Na, neįmanoma, sakysim. Vis tiek reikia kažką pjauti, kad ir tos pačios duonos atsipjauti, jeigu nesuraikyta iš parduotuvės nupirkta. Lygiai taip pat su vynu. Galima paversti jį žudimo įrankiu. Negandų, nesėkmių, nelaimių. Tačiau dėl viso to bus kaltas ne vynas, o bus kaltas žmogus, kuris nemoka gert. O Dievas nori visada būti su mumis. Ar mums linksma, ar mums liūdna, ar mes išgyvename netektis, ar kiekviena mūsų gyvenimo akimirka, ne tik tada, kada mes susirinkam bažnyčioje arba ryte vakare pasimeldžiam namie, bet visada. Visada. Todėl ir tas padauginimas, tai yra Dievo artumo ženklas su mumis. Vėliau vynas tampa tuo eucharistiniu vynu. Šitaip Dievas pasilieka su mumis. Ir tos senos maldos, kada sakomas saldžiausias Jėzau, saldusis Jėzau. Ir toj kantičkiniai giesmėje apie užgimusį mesijošių,
Sakoma, duok mums to saldaus vyno iš savo malonės, iš savo galybės. Gerti dangaus karalystėje. Taigi Dievas nori būti su mumis. Prašykime, kad ir melskime, kad turėtume visada teisingą santykį su tuo, kas mums kelia džiaugsmą. Ir kad Dievas visada būtų su mumis, kad visame kame būtų ir saikas, ir protas. Ir tada nereikės gailėtis, nereikės kažko kaltint, o kaip tik sakysime, Dievas su mumis.